Harvardo universitete dėsto labai garsus literatūrologas, Šekspyro garsus tyrinėtojas ir vadinamojo naujojo istorizmo pradininkas Stevenas Grimblatas. Labai labai geras autorius, aš su juo susirašinėju, palaikau ryšį. Ir kartą jisai man savo knygą atsiuntė, atsakydamas į mano draugišką gestą, aš jam savo nusinčiau knygą naują. Ir jis man atsiuntė knygą, kurios buvo užrašyta nuo vieno lietuvio kitam lietuviui. Išpučiau akis, Grimblatas, dėstęs Berklyje, dabar Harvarde. Pasirodo, tėvai abu iš Lietuvos, tėvai Litvakai ir iš Kauno, atrodo, mama, iš Vilniaus tėtis, jo. Ir jis save laiko lietuvių. Ir man atrodo, kad va šita dimensija kažkaip ji yra pabėgusi nuo mūsų visiškai. Kad yra daug pasaulyje žmonių, kurie save laiko lietuviais. Ir vat, ar čia nėra problema? O juk tai yra be galo turtinga kultūros tikrovė. Nu, aš drįšiau pasakyti, kad Lietuva tikrai yra unikali Europoje tuo. Šitoje vietoje mano atsakymas tas pats, ką aš ir pradžioje sakiau. Tai, kad mes nežinom, kas mes tokie ir neturim savo bendrų vertybių, mes negalim ir pradėti sekančią žingsnį. Tai ką tada dariau daryti? Toliau mėginti... Jūs norite pasakyti, kad įvaizdis yra neatsiejama tapatybės dalis. Kitaip tariant, kol mes neįsiaiškinome svarbių tapatybės dalykų savo... Žiūrint iš technologinės pusės, gali būti įvaizdis ir visiškai dirbtinas. Grinai technologiškai. Bet tai yra grinai technologinė dalis, kur jau turim ir Lietuvai pavyzdžių, kurie, manyčiau, nėra sektini. Jie nėra ilgalaikiai, sakykime tai. Jų ilgalaikiškumas yra žymiai sunkiau užtikrinimas. Jie gali būti ilgalaikiai, jeigu atitinkamai palaikomas ir visą laiką dozuojamai išlaikomas tam tikras tonusas. Pavyzdžiui, Baltarusijos Lukašenkos režimas yra būtent tas pavyzdys, kai netikras įvaizdis yra pilnai palaikomas ir jis gyvybingas ir mano nuomonė, asmeninė grinai nuomonė, jis gyvo 100 metų, jeigu niekas nepasikeis. Jeigu mechanizmas veiks ir jos iš išorės niekas neveiks, jis taip toliau ir puikiai funkcionuos.